Labą dieną, brangus krepšinio mylėtojai, BetSafe LKL čempionatas ir rungtynės, kurias pristato Andėja pieno žvaigždžių arena iš paukščio skrydžio. Kamuolys tarp Kupeno. Morisas iš tolimo nuotolio, pavojingas šis krepšininkas yra iš toli. Tai rodžia Melo Moris ir jo tolimus metimus. Taigi paskutinėse Lietkabelio, 7-bet Lietkabelio rungtynėse Džemelas formuojama pieno žvaigždžių komanda dabar būtent Kučikui. Po krepšių buvo įmestas kamuolys, neturėjo progos atakuoti krepšių jis ir čia Kristianas Kulama. Zygmantavičius, Kulama, Bolomanui. Bolomanas ilgai iš burno ore ir galiausiai Kristianas Kulama. Puikus, jo perdavimas Gabrieliui Melvūnui ir šis dar. Jau praėdo aikštelės šeimininkai į tikslus. Tolimas šūvis, vėliau ir perimtas kamuolys, Kori Alinas iki galo pat, kažkai krepšyje yra mažo klaidų kiekio. Pasvalio pienas vaikštas sugeba išsilaikyti kovoje. Tik 3 taškai skiria ekipas į Vaitkui. Vaitkus Juliu Jucikui, Jucikas vėl prieš Vasiliauską gali žaisti čia. Julius Jucikas, na ir suvalgo pusryčio čempionato susitikimą, tai tikrai būtų įdomiau. Čia paskutinė sekundė iš toli atakuoja Kristianas Kulama ir nerungtinių pusėje, bet taškų kol kas yra. Užtiks Džemelas Morisas iš tolimo nuotolio taiklį atakuoja Vaitkus. Suranda visiškai laisva, stovėjusi į Stefą Manavičių ir šis. Beno. Iki galo jo prasiveržimas ir tik taškai. Kori Alinas. Kangiamas iš tolimo nuotolio taiklį atakuoja krepšį amerikietis. Tęsiasi Pasvalio ataka, Kangiamas ir Klysta. Klysta čia Kangiamas, Gabrielis Malgūnas krauna kamuolį iš Kevelio krepšininkai. Čia tokį patį saldainiuką savo komandos draugų iš pakrepšių stovinti Igną Vaitkų. Kupsiks, pašokdintas varžovas, rytas Kupsiks dar. Vienas jo šia yra su komanda, jis persirengęs. Bet rungtyniauti kol kas nebuvo pasirengęs. Polonės svečių atakai. Maldūnas. Dar vienas apetlaimas Beno. Priverstinis jo metimas pasiekė tik ir rungtynių pabaiga. Liko patrenkintas ir Ramūnas Cvirka, kad čia nebuvo prasižengta. Bet yra kaip yra, 71-77.